Ir iš tiesų mes pamatėm košmaras. Gūsiai iki 31 metro per sekundę. Palaukite, šalia. Pagaliau mes išsiruošėm. Pageriam paskutinę kavą. Oi, kokie keturačių važinėja vaikai, ne? Čia padarėm 17 laipsnių, ne? O kodėl mes verkiam? Reikia užrakinti. Bagažinė buvo naktį palikta. Bet čia matot, kaip Baikite. atsilapojo šitas uždangalas, bet jisai labai gerai padėjo. Ir čia va kaip esam apdengę. Čia jisai gerai iš šonų va tik buvo aprasojęs. O čia kur buvo gerai prilipęs, tai nebuvo iš vidaus aprasoję nieko. Nu, žodžiu, vėjo nėra, tai laikosi jisai. Nu, taip mes čia einam. Čia stovi tik tai vienas kemperis. Va, kur jisai. Ir čia šitas mūsų kemperis. Čia tuoj atsidarys maistas, galima jį išsinešti, galima vietoj pavalgyti. Tokių yra greitų maisto produktų, šiltų. Natūrali eglutė papuošta. Jytės yra čia ar privačios, ar nuomojamos, aš nežinau. Greičiausiai čia nuomojamas. Man jo irgi panašu, kad čia nuomojamas. Žmonės atvažiuoja ir švenčia kalėdas. Tarp kitko, Norvegijoje labai daug yra tokių kaip darbovietės hyčių. Čia juk ir iš mūsų darbovietės yra. Ja. Tik ne šioj vietoje, ne, atrodo. Ai. Tai čia šiaip tai maži labai namukai. Būna didelės tokios hytės labai daugeliu žmonių sutalpinti. Aišku, gruodis, tarpušvenčio metas, nulis sniego, tai čia. Esam labai pasipiktinę ir nusivylę, kad neturim sniego per šitas kalėdas. Nepaisant to, kad atvažiavom čia į šitą vietą, kur čia visą laiką beveik būna sniego. Jo, per Velykas tai čia bus tikrai 100%. Visas žiemos sezonas jisai pasislenka. Bet Visur tokia tendencija pastebima. o, kaip mes Čia kažkuriais metais mes čiuoždavom su slidėm šituo va taku. O dabar matot, kaip čia atrodo viskas kitaip. Ką aš radau? Čia yra žemėlapiai, taip, kuriuos galima pasiskolinti, matosi paskui grąžino žmonės pasiima, keliauja, yra vasaros takeliai, kur gali eiti ir yra slidinėjimo takeliai, viskas čia yra aprašyta, viskas norvegų kalboje. Na, tai kaip? Nu, Gerai. bet galima, jeigu pasiklysti, galima jie pasiimti, suorientuoti, kur tu čia vaikštai. Jeigu nenori, turėti telefono Google'ės. Mes neimsim, mes čia žinom šitas vietas. Ir žiūrėk, Vidai, dabar mes juk slidinėdavom tai va čia, o čia dabar yra žolė. Va čia juk mes eidavom. O ne. Bet žinai, kas čia yra įdomu, kad čia yra naujai pastatytos hytės, o stogai atrodo, kad čia tarytum jos jau seniai stovi, ta žolė iš karto paaugina, padaro ir atrodo, kad jos senos, bet iš tiesų tai čia visiškai naujos, tiesiog matosi, kad čia yra naujos pastatytos. Va, mes kažkaip tai bandom surasti prieimą prie parduotuvės. Daiva čia pasižiūrėjo, kad atstumas apie 2 kilometrai. Pritrūkom duonos, tai tikimės, kad nueisim kažkaip tai aplinkeliais. Čia yra šviežia kepykla, šviežios duonos kepykla. Jinai šiandien atidaryta tarpušvenčio. Nusipirksim. Iš viso mūsų planas buvo nuvažiuoti į Geilą. Geila yra slidinėjimo kurortas tarp Oslo ir Bergeno. Tai yra visada garantija ir šiandien, aišku,
kad ten yra sniego ir galima nebūtinai slidinėti, bet šiaip galima labai smagiai praleisti laiką, yra kur pasivaikščioti ir apskritai įdomu. Ir mes vakare po pietų išvažiavom, nuvažiavom beveik pusiaukelę iki Geilo. Iki Oslo. Nuvažiavom iki Oslo jo. Ir dar kartą pasižiūrėjom orus. Kadangi Facebook'e metė dienraščiai Norvegijos, kad ojojoj, kai baisu, labai daug vėjo bus. Ir iš tiesų mes pamatėm košmaras. Gūsiai iki 31 metro per sekundę. Supratom, kad ir keliai gali būti uždaryti. Ir apskritai su kemperiu biškį pasiubuos. Ir vėjas ištisai, va taip, tiek laiko, kiek mes ir planavom būti. Taip koks pasivaikščiojimas, kai toks didžiulis vėjas. Na, teko apsisukti ir grįžti link Bergeno ir nusukti į šią vietą Kvamskogen. Čia rodo, kad beveik nėra vėjo, bet vėjas tai yra. Tai įsivaizduok, koksai ten Geilo. Aš dabar ką noriu parodyti, mes kad tik perėjom per šitą kelią ir tiesiog nustebom, koks jisai slidus. Mašinos kažkaip važiuoja, bet kada pabandėm pereiti savom kojom, tai tikrai nebuvo malonus jausmas. Kelias gana slidus. Kažkoks susidaro toksai drėgmės ledukas, paviršinė plėvelė paviršiaus. Duosim biškį sniego panom. Aha, biškį radom sniegą, ne? Norit sniego? Žiūrėk, opa, žiūrėk. Jau kaip jos mėgsta sniegą? Taip, jos kaip nemėgsta lietaus, vandens, bet kaip jos mėgsta sniegą. Aha. Sniegas? Žiūrėk, ledas. Žiūrėk. Bela išvis. A, kokie šiaurės šunys. Nesuprantu. Žiūrėk, ledų gavo. O. Kaip mums reikia sniego. Na štai dar matot, toks yra ypatumas Norvegijos keliuose. Nėra kur praeiti, nei šituo pakraščiu, kažkur neradom galimybės, nei kažkas tai yra, kad būtų urbanizuota ir paruošta. Tenka eiti kelio pakraščiu. Čia taip, ta parduotuvėlė jau iš principo netoli, bet yra vietų, kur mums reikia paeiti paprasčiausiai kelio kraštu, kelio kelkraščiu. Dabar vėl radom truputį tokią nuošalę vietą. Na, čia yra vieta, pati arčiausia tų trasų, aukštųjų yra pakėlėjai, ir va čia yra vietos kemperiams. Kažkada mes čia esam seniai stovėję, priklauso kempingui šitam. Bet yra toksai niuansas, kaip atsiliepimuose skaičiau, kad žmogus sumokėjo už vietą. Va čia galima sumokėti, namukas yra kur kepykla. Sumokėjo už vietą, už elektrą, o išmatavimas yra kamera. Ir jam dar kartą nuskaitė pagal programėlę Sezam, dar kartą nuskaitė mokėjimą. Tai mes čia taip ir nerizikuojam, nes nėra iš tos informacijos. Drąsus toksai. Ta vieta yra tikrai labai faina ir mažesnis neturėjau, dabar pasivaikščio matom. Dar kas fainai, kad čia yra to kempingo parduotuvė, kepykla visai šalia ir pakėlėjai į kalną. Kai yra sniego, aišku, yra jie labai arti. Toj pusėj tai daugiau gal lygumų slidinėti, bet jeigu norim nuo kalno, šitą vieta geresnė. Bet nežinau, kaip su informacija dėl mokėjimo. Ten kažkaip aišku. Kur mes stovim, ten 318 kronų su elektra ir viskas aišku. O čia gaunasi žymiai daugiau. Čia daugiau ir dar neaiškumo, ne kažkokių. Pagal atsiliepimus taip. Einam ganytas paimsim.
pagaliau pasiekėm mes tą savo parduotuvę. Nusipirkom Coca-Colas, kaip matėte. Ir dar vieną kepalėlį duonos. Ir viskas. Kvepia duona dabar. Norisi dabar pavalgyti Nes jos. duona visiškai šilta buvo, ar ką tik iškepta. Ką tik iškepusi duona, taip kad Taip, dabar norisi atsilaužti tiesiog su Coca-Cola, ne? tai tiesiog vat ir buvo toksai tikslas, kur eiti pasivaikščiot, na dar ir duonos pasiimti. Bet buvo nelengva čia išvingiuoti tarptų nekelių, kaip vadinamų. Kemperiukas stovi. Ką jis čia veikia? Čia šiaip ieško vietos. Čia galima naktį sumokėti 150 kronų ir nėra čia jokios elektros. Galima stovėti parą laiko. Nepadaugėjo kemperių. Čia stovi vienas didžiulis integralas ir mes. Mažytė mūsų Adrija. Didelė ir mažytės Adrijos stovi. O, reikės mums praustis tikrai grįžus. Ne, čia laiko iš principo. Nu, tą pusę gerai jautėsi. Pataisysiu. Laikysis geriau. Vienu metu aš bandžiau paieškoti tokį jau gerą užvalkalą priekį Fiato modelį. Nu tai ten jisai kainuoja 600 eurų kažkur. Nemaža kaina. Tai mes štai čia dabar ir būriam, darom burtus visokius su tais dėkliukais, audekliukais. Prašom, užeikit. Laukia merginos, laukia merginos. Kada pradėsim važiuoti. Viską jau nuima.
Tai taip, Važiuoju. mes jau toj pradėsime važiuoti. Su tokia vasarinė kepurytė čia. Sinu, tu filmuotojas jau išylo variklis, viskas, galim jau. This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come down on it. I'll just do what I want. This is my pity party, pity party. Taip, pila. Tai ką, kavos išgersim prieš keliaujant į kalną. Blow off some steam to get back up. I'm not someone you should cheat on. 'Cause when I come back strong. Raise your glass to the sky. Va, koks mūsų purvinas kemperis jau. Reikės nusiplauti, atvažiavus į miestą. Einam mes, atsivaikščiosim biškį. Čia šitą aikštelę suvažiuoja žmonės su mašinom ir eina į šitą pusę takeliu. Čia yra ir slidinėjimo trasa. Ir čia gali užlipti šituo keliu į Gylfjellet. Čia yra takelis į Gylfjell. Tai yra patį aukščiausią kalną Bergen komunoje, kuris yra Bergen savivaldybėje. Aukštis siekia 988 metrus ir atsiveria nuostabus tiesiog vaizdai. Pats žygis yra labai ilgas, jisai nėra labai sunkus, nėra status, yra labai vaizdingas ir labai ilgas. Tikrai verta įlipti, kas mėgsta kalnus, būtent iš šitą Gylfjellet. Galime iš dviejų pusių lipti. Iš šitos ir nuo daugiau Bergeno miesto pusės. Bergenas matosi nuo kalno. Mes šiandien į kalną nelipsime, mes tik tai einame pasivaikščioti lygio takeliu kol kas. Aš tik pamenu, kad šituo takeliu mes pirmą kartą su mūsų pirmu kemperiu Knausu atvažiavom čia su slidėmis ir norėjom paslidinėti. Lygumose. Bet labai nusiminę iš čia grįžom, kadangi jau čia matos jums irgi tikriausiai, kad labai kalnuotas tas takelis. Norvegiškų supratimų, tai čia yra lygumos. Jo, O mes atvažiavom lietuviškų supratimų lygumų. O mums tai čia pasirodė biški per daug pavojinga. Va, kaip tik rodau va šitą takelį. Pati pradžia jau čia buvo vien tik tai nusileist, pakilt. Bet- Taip, žodžiu, nelabai čia mums patiko. Mes kažką tai pavaizdavom su tom slidėm, atsigėrėm kemperį kavos ir parvažiavom laimingi. O norvegams čia matyti įprasta ir matyti labai yra smagu paslidinėti tokioj vietovėje. Reikia save. Gamta tokia, aš daugiau sakyčiau, kad primena rudenį man. Aha, Tokį lapkričio mėnesį. tik kad šaltukas taip nuosebiškai putena. Ir ledas visur ant ežerų, ant telkinių. Atkreipkite dėmesį, kad nuo šitos nusileidimo pakilos, taip vadinamas tikriausiai, išeina, kad į ežerą tiesiai gali nusileisti. Nu, aišku, jisai turėtų būti užšalęs gerai, kad tai būtų neatrodytų kaip maudynės. Taip sugalvota išnaudoti ežerą, ežeriuką kaip nusileidimo platformą, aikštelę tokią lygę. Na, visos šitos kelionės metu, kiek mes čia pakeliavome, kiek ką pamatėme, tai supratome, kad mums slides reikia keisti į pačiūžas. Todėl, kad vandens sušalusių telkinių yra labai daug ir būtų ką veikti su pačiūšom. O slidinėti dėja šią žiemą niekur. Tu panašu buvęs slidinėjimo centras yra, aš taip suprantu. Gal jisai, jeigu sniegas iškrenta, tai jisai vyks? Aš nežinau, neteko čia būti slidinėjimo. Nu, buvo, bet... Nu čia vat, čia tai yra vaikų slidinėjimo trasos, jau mažesnės, o paskui čia didieji gali leisti. Šaltukas nedidelis toks, ar ne?
čia kas? Tualetas ar kas čia? Jo, tai čia tualetas yra su karaliaus nuotrauka ar ne. Pažiūrėtum, na. Galim pažiūrėti. Palaukite, neikite jūs. Ne, nėra karaliaus nuotraukų čia, bet labai tvarkingas tualečiukas, matai? Gamtoje. Palaukite. Slidiniai, tada suėmė, kaip sakyti, ir Pamačius, kokią viršūnę reiks įveikti, tai tikrai gali suimti. suimtų ir turi tualetą, kuriuo gali savo pasinaudoti. Rami gamta, vėjo nėra. Iš tikrųjų, tai fantastika, net ir be sniego, toksai malonus šaltukas ir svarbiausiai be vėjo. Nors dabar vėjai praūžė vakar, tai visur vidury Norvegijos, šiaurė Norvegijos, Skandinavijoje žuvę net 2 žmonės, per žinias mačiau. Na ir Lietuvoje žmonės liko be elektros. Nuo Skandinavijos nuputė į Lietuvą. O mums čia pasisekė, visgi mes pabėgam nuo to vėjo. Mes norėjom kaip tik pasivyti visą šitą uraganą, o gavosi, kad apsisukom ir pasislėpėm nuo jo. Ir štai ir dabar leidžiam čia ramiai kaip laiką. Visiškai vėjo nėra, ramu, bet ir sniego nėra. Toks mūsų pokalėdinis laikotarpis, poilsinis. Einame kriokliai. Tai pakankamai nemaža. Tai Nemažas. Naujai įrengtas takelis, padarytas tiltas. nu, va, čia koks kriokliukas pasirodo yra. Va, toksai leidžiasi. Čia turbūt nuo to Gjulfjeleto ir yra. Ir jūs norite ateiti? Taip, bet žinok, aš neišvaikau, jos kokias tikrios, kiekvienas užrailės. Čia dabar, kol einam, Daivai sakau, nu čia taip gaunas, Norvegijoje visą laiką nori pasivaikščioti, bet visą laiką išeina, kad tu pasportuoji. Žygis gaunasi visada. Tie kalniukai nusileidė, vėl pakyli. Nu tai aišku, tai į sveikatą. Bet toksai, kai nepasiruošęs, kai nenori, tai tada mes vis dar einam. Ir toks ratas, kad su pakilimais, su nusileidimais. Pažiūrėk, kaip gražu. Pasigėrė gamta, Vidai. Su kamera. Tai gražiai. Pasaka. Mes kažkur aukštai pakilom, aš suprantu. Tame aukštai. Galim pažiūrėti, kokiame mes dabar aukšte esame. Mes čia labai kylam, tai čia surasim. Programėlė rodo mūsų aukštą. Šiuo metu mes esam, 292 metrai, beveik 300 metrų aukštė. Pakilom ir paskui vėl leisimės. Žygis, tikras žygis, ne? Kūlė. Mes dabar einam vis ratų ir kaip tik šitoje pusėje, va jeigu matot tenai kalno viršūnėje ir yra Gjulfjelet. Ir jeigu liptumėt į šitą kalną, tai va galima, taip vaizdžiai tariant, užsirauti ant tokio rūko ir viso šito vaizdo nepamatyti. Mes vieną kartą ir esam ten pakliuvę taip, bet rūkas įsisklaidė ir mes pamatėm vaizdą gražų. Bet čia jau kaip pasiseks. Taigi, šiandieninis mūsų vlogas jau eina į pabaigą. Grįžtame į kemperį ir važiuosime namo. O jūs kviečiame žiūrėti sekantį mūsų vlogą, kuris bus nufilmuotas nebe iš Bergeno, ne iš Veslando, ne iš vakarinės Norvegijos. O iš labai toli. Taip. Paliekame jums intrigą. Taip. O šiandien atsisveikiname iki. Ate.